Nors ir mūsų laidai rašo laiškus darbo kolektyvai, profsąjungos ir reikalauja iš mūsų, prašo tiesiog su akimis ašarotomis, kad mes pasveikintume Lietuvos futbolistus su pergalė. A, tai čia kur prieš Albaniją laimėjo. Pirma pergalė po 4 metų. Lietuvos rinktinė čia tai kaip Ramūnas Karbauskis, kur kartą per 4 metus, vieną kartą kažkaip turi kažką laimėti. Tai sveikinam. Nu, ne tik sveikinam, bet ir pristatom naują rubriką skirtą sviedinio spardymui. Sveiki Lietuvos futbolo mėgėjai. Tiksliau futbolo mėgėjai gyvenantis Lietuvoje. Aš esu Nerijus Kesminas ir jūs žiūrite rubriką Buco broliai. Ši rubrika atsirado todėl, kad pirmadienį įvyko tai, ko laukiame 4 metus. Lietuva laimėjo. Laimėjo Albanijoje 1-0. Staigmena? Taip, net ir man. Sensacija? Sakyčiau, kad be jokios abejonės. Apie pergalę Albanijoje aš šiandien kalbuosi su Lietuvos futbolo federacijos už nieką neatsakingu sekretoriumi Aurimu Pieniumi. Jis jums geriau žinomas kaip Cinkius. Na tai ką, sveiki. Išsigando jaunieji futbolistai Cinkios. Pabėgo. Tai ką, girdėjau, kad laimėjome. Girdėjot. Nežiūrėjot rungtynių? Tai, kad per 4 metus nieko naujo nebepamatydavome, tai pagalvojau, kam čia laiką gaiš, kad tuo pačiu metu žaidė Italija su Olandija. Ar galima sakyti, kad ši pergalė yra vilties žiburys Lietuvos futbolui? Ar treneris Valdas Urbonas jau atrado žaidimo braižą? Treneris Urbonas čia ne prie ko. Turėjom už jį ir blogesnių, ir geresnių trenerių, o rezultatai buvo tokie pat. Už tai, kad buvo įveikti Albanai, visi turime padėkoti Skirmantui Malinauskui. Malinauskui, buvusiam premjero patarėjui. Taip, Skirmantui, esamajam youtuberiui iš Mėgamajus. Todėl Skirmantui Malinauskui norėčiau federacijos vardu padovanoti futbolo kamulį su žaidėjų parašais, va futbolo marškinėlį su žaidėjų parašais, aišku dar šortus su žaidėjų parašais ir slaptas konfidencialumo sutartis su žaidėjų parašais. Nors ne, gal šitą pasilaikysiu savo. Bet tai ko čia dėtas Malinauskas? Įvartį tai Albanai patys į savo vartus atsivežė. Na, po grubios klaidos, taip, bet Skirmantas Malinauskas ir jo videoblogas parodė, kad Lietuvoje yra dar žmonių, kuriems nuoširdžiai rūpi futbolas. Nu, ne vardiniai numeriai NBMV, ne ženkliukas ten švarkot lapė, o futbolas žaidėjus labai tai sumotyvavo. Jeigu Skirmantas Malinauskas nebijo net paties Šviniaus, tai kodėl futbolininkai turėtų bijoti Albanų? Tai galime sakyti, kad ta pergalė kaip vynas, brandintas 4 metus? Taip, kaip vynas, užtat kaip džiugina jūs net naują TV rubriką. Kad tą provoką pradėjote. Noriu pasidžiaugti, kad su pergalė futbolininkus pasveikinu ir Lietuvos premjeras Saulius Skvernelis. Aišku, rinktinė tai ne Bayernas, bet vis tiek SMS-kį atsiuntė ir padėkojom. Už ką padėkojo? Nu, kad Skvernelis nebus premjeru, kuriam valdant Lietuvos rinktinė nebus iškovojus ne vienos pergalės. Nu. Kiek lauksime kitos pergalės? Vėl 4 metus? Na, čia jau priklausys nuo Skirmanto Malinausko, nes jeigu jis ir toliau atkakliai knysis po federacijos reikalus, tai gali pergalių būti ir labai daug. Kitos rungtynės su Baltarusija, ko iš jų turėtume tikėtis? Na, federacijos viceprezidentas Švinius minėjo, kad Baltarusijoje dar nebuvo pralaimėjimo, aišku, jis kalbėjo ne apie futbolą. Žiūrėkit, Albanai turi puikų stadioną, mes ten nuvažiavom ir laimėjom. Mes neturim padaraus stadiono ir viską namie pralaimime. Sutapimas? Galbūt. Atsitiknumas, nemanau. Pritariu. O dabar gal galite perduoti Skirmantui Malinauskui kamulį su žaidėjų parašais, marškinėlių su žaidėjų parašais, trumpikę su žaidėjų parašais. Jūs gal vis tiek kur nors susitiksite su jo kokiam nors protmušyje. O patys negalite perduoti? Tai, kad niekas iš futbolo federacijos nenori su tuo Skirmantu Malinausku susitikti. Baisu mums prieš Skirmantą Malinauską viens ant vieno baisiau negu prieš Kristianą Ronaldo. Ronaldo tave apsivarys ir nubėgs, o Skirmantas kaip spirsi jautrą vietą ir niekur nepabėgs. Na kągi, išsiaiškinome, kad Lietuvos futbolo pergalių kalvis ir talismanas yra Skirmantas Malinauskas. Sutapimas? Galbūt. Sensacija? Na, irgi galbūt. Čia aš, Nerijus Kesminas, jūs ir žiūrėjote rubriką Buco broliai. Iki. Čia iš tikrųjų futbolininkų prašai? Ne, čia krepšininkų mes federacijoje ten tų futbolistų nelabai pažįstame.